Sveiki, draugai, gal čia nesikaus ypatinga kokybė, nei garso, nei vaizdo, bet tikiuosi, kad girdėsis. Tiesiog vėl įvykiai, kaip sakant, vyksta kaip sugreitintame kine. Čia dabar video be makiažo, be nieko. Gal be vaidybos neišės, nes, kaip sakė televizijoje, kur filmavausi, tave pagalbai, kas ta aktorė. Tai nepykit, jeigu panaši kartais į aktorę, nes aplink mane kūriamas toks siužeto filmas ir įsivaizduokit, vaizdelis šiandien einu ryte į tvartą, ten turiu gyvūnų pasaulį savo. Ir savo pasaulį, ir žiemą meditavau ten, ir serialą ant bačkos žiūrėdavau, buteliukas su ožiuku, su pienuku ir serialas ant bačkos, kaip osmanai gyveno. Taip kad ir skambutis, skambina Austrija, nu atpažįstu kodą. Nežinau, kai buvo pirma mintis, ar pagalvojau apie tą žmogų, kuris skambina, turiu aš ten daug kontaktų. Pagalvojau netgi apie Stanislovą Tomą, kuris tam bandė vaidinti, kad ten gyvena, prieglupšė ten kažkokio prašytis. Dar pagalvojau, kad vienoje sėdė daug visokių ten pasaulinių saugumo organizacijų. Tik aš prabėgo taip mintis greitai ir paskui pagalvojau, nenoriu atsiliepsiu, vat įdomu, kas skambina. Aišku, gali būti telefoniniai sukčiai, jie gali nuskaičiuoti tavo pinigus. Kažkokia buvo nuojauta, kad reikia atsiliepti, nes žmogus turi man paskambinti. Ir tenais kažkaip tai telefone buvo tyla, tas žmogus skambino pasimetęs. Aš kažkaip iš karto pradėjau spėti, įvardinau vardą ir sakė taip. Tai dabar, ko nerimsta mūsų saugumetukai ir kam jie traukia tuos mano kontaktus, labai senus. Aišku, seno kontakto ištraukimas iš karsto. Aš tokius senus kontaktus, kur žmogus jau morališkai yra miręs, tavo gyvenime yra išstumtas iš tavo gyvenimo, jo tavo gyvenime nėra. Jisai pasinaudojęs tavo gerumu. Aš nepradėsiu čia pasakoti, kaip tas žmogus yra. Kiek visko iš mūsų gavo, mūsų šeima, kadangi daugia vaikė, mes priimdavom visus. Ir man negaila, nei kad aš jai padėjau ten dėl studijų, nei kad jinai nakvodavo, nei kad mes Palangoje atostogavom, nieko, nes ir jinai atsakydavo šiaip tai draugystė kažkada. Ir dabar tas balsas tai nebuvo draugiškas, nebuvo šiltas, tai buvo spec tarnybinis. Tai yra skambina žmogus, ten vos nelygiai net valanda buvo, kažkas tai 9:30, įdomu kiek vienoje tuo metu laiko, aš dabar nepatikrinau, bus labai ankstyvas rytas. Nu ir tie pagaminti, paruošti liudytojai, aišku, su jais nereikia kalbėti, mano žmogaus reakcija buvo siūsk NX, taip, tokius, aišku, manipuliuojama, kad vis dėlto su gera, kažkaip pagalvojau, kad gal kas atsitiko, pagalvojau, gal mano kažkam iš senų pažįstamų kažkas atsitiko. Tai tas pokalbis apie nieką, kažkoks šachmatus, kažką apie nieką, 29 minutės. Man pradėjo atsiposti. Aš vienu momentu gal pasidaviau pykčio emocijai, pasakiau, kad greitai nebeturėsi pas ką grįžti, nebus nei šeimos, nei draugų, nieko nebus. Negalima taip nutraukti ryšių, nukirsti tiltų, bet čia yra labiau dirba hebra ir kontaktus ir prisiminkime, kad iš tos mūsų grupelės, ten tų, kurios ten vienai visai nuvažiavo, kažkaip tu stogas nenormaliai bendrauja, visiškai ne apie šachmatus, apie kažkokias temas, aš blokavau visuose kanalus, jinai išlysdavo į mano visas paskiras ir aš pastoviai blokuodavau, aš neturiu ką šnekėti tokiu žmogu. Tai šitos mūsų grupelės, kur, ta prasme, faktiniai šeimos nariai dar be brolių seserų, nes nekartą nakvoja, daug laiko kartu praleista, varžybose, po varžybų ir laisvalaikiu. Tai ne šita, kur skamino, bet kita yra. Vardas pavardė tokia pati, kaip dingusio bežniaus brolio žmona ir ta visa melagystė su tuo lavonu jūroje laisvai buvo galima padaryti, net naudojant atsarginį variantą, atsarginį žmogų su tuo pačiu vardu ir pavardė, tiesiog
Ir galima buvo, jinai keisdavo išvaizdą, jinai tai šviesi, tai tamsi. Tai kažkaip vat, su tuo asociuojasi, galvoju, kaip čia kažkaip su broliu kažkaip susiję ir kažkaip vat, nes tą aš blokuoju, to negalima paskambinti, nes aš su juo nekalbėsiu. Tai dabar kitą, reiškia, mes pelną. Nežinau, pokalbis apie nieką, bet vat, visą dieną neišeina iš kalbos ir paskui aš vėl atsuku savo video, kuriuos ten žiūrėjo keli žmonės. Man labai patinka, kai žiūri keli žmonės. Nes tu žinai, kad žiūri tie, kas supranta. Nes jeigu ten pravaryti per tūkstantinį tiražą, kaip tenais, tengi automatiniu būdu, kartais yra kaip varoma reklama už pinigus, esate matę, paleidžia tik tai srautą, ten žmogus net nesusigaudydamas netyčia paspaudžia. Ten kažkaip per jo puslapį pravažiuoja, jis negali nieko paskaityti, nepaspaudęs ant tos nuorodos. Ir va taip yra surenkami tos tūkstančių peržiūrų, visiškai neaišku, ar jie peržiūri tą video ir antrą, ar ką nors iš viso tenai supranta. Tai nežinau, su kuo čia susiję. Po pietų gavau gerų žinių. Reiškia, nu, aš galvoju, va tas skambutis to pasimetusio žmogaus, kuris nebendrauja 11-12 metų ir kuris ir vienoje įsitvirtino, pasinaudojęs dalinai mano kontaktais, ne visais, bet mano draugais, ta prasme, žmogus, kuris nemokėjo kurti socialinių stiprių ryšių, bet mano draugai perimdavo kontaktus, naudodavus jais. Čia KGB yra taktika, iš tikrųjų. Ir tokia kažkokia mintis stiprėja pozicijos ir va dabar, kai gaunu dabar naujieną, kad stiprėja pozicijos. Ir dar pagalvojau, kad vakar dienos video apie endokrinologų šou aš, nu taip, aš sukaliau Jono Basanavičiaus karo medicinos tarnybą, bet ten patys kapitonai sėdėjo ir jie piktinas. Sako, ateini, pasiimi laisvą dieną ir viską daro, kad nepraeitum per vieną dieną medicininės ekspertizės. Tai gerbėmėje, čia labai pigus yra būdai, jeigu ten įsižydėte, ne, jeigu čia karinė mūsų razvitkojus čia įsižydė. Tai aš pasakoju, kas darosi, pažiūrėkit, mano fone yra poliklinika, į kurią reikia du kartus eiti, tris kartus, to paties, nes darosi neįtikėtini dalykai. Jūsų ten tie KGB majorai visi kaltino, kad aš įstojau kariuomenę. Aš tiesiog, galima sakyti, plaukiau pasroviui. Kitas dalykas, viena mano draugė krašto apsaugos savanorė pasakė. Tik jinai pasimetė, kaip pasakiau ten apie tuos vadovus, tai sako, nu tai jie visi generolai, jiems priklauso. Tai mūsų net pavardė šitas batalionas pavadintas, kur jie mane persikė Jonušo Radvilos batalionas. Tai valstybė priklauso mums ir kariuomenė priklauso mums ir neįsižeiskite, aš dėl to ir kariuomenė jaučiausi kaip generolas, nes tai yra mano kariuomenė, ne jūsų. Ir jinai negali kovoti prieš žmonės, jinai negali bandyti tvirtinti santvarkos, kuri nukreipta prieš žmonės, nes valstybė tai mes. Tai Vytautas Didysis, kai tai sakė, valstybė tai mes, jis ne tik save turėjome, jie tai yra dviguba frazė, tai yra jisai. Ir tai, kad Gediminaičiai leidžia naudoti savo herbą, tai yra mūsų šeimos herbas, iš tikrųjų, tai reiškia, kad valstybė mes. Ir šeimų sąjūdis eina su Gediminaičių vėliava. Ir jūs laikykite su savo ten tuo šaukštukais, samčiais, pieštukais, automatais, parduotais 5 kartus, ar perpardavinėjimo maistu, ir jūs mūsų maistą perpardavinėdavo. Ir tom išvartom lėmenėm, ar tuo paremtų genocidų, jūs visi laikykitės, nes jūs visi patys ir atsakysite. Jokia kariuomenė negali kovoti genocidiniam kare. Najomnikai yra genocidas. Jeigu jūs tenais įsikišote, jūs esat genocidininkai. Aš viską suprantu, jums ten su ta gegužė 23 jau šakės yra, dabar šiandien mėnesinės yra to nenukritusio lėktuvo. Protasevičius nenuleistas buvo ant žemės, o viską dabar pasakojo. Ir jis jau tiek išpasakojo, kad jau jums yra negera. Tai žinokit, vaikučiai lazda turi visada du galus. Antras galas trenkia smarkiau. Ir aš tiesiog dar kartą gražiuoju, palinkėčiau. Nelaukti dar 10 metų, pasakyti, ką padarėt su broliu. Kursai yra.
Nu, kur jūs jį padėjote? Tai pasakykit, nu, tai ašgi suprantu, kad tas majoras Trusikas tai nudurnėjo, kad suprato, kas čia atvažiavo. Ašgi nežinojau, kad kariškiai jį pagrobė. Niekas gi nesakė. Tai taip išeina tas visas nudurnėjimas, va dabar va tas skambutis iš vienos. Tai čia viskas yra aišku, nes tokias jėgas va taip paveikti turi tik tai karinė struktūra.